Sveiki, gerbiami žiūrovai ir patronai. Šiandieną mes skelbime karinių paslapčių įrašą skirtą mūsų Patreon kanalui. Šalia AMPV yra sistema, vadinama SkyTowerio sistema. Tai yra dronas, tai yra didelis propeleris su keliais mažesniais stabilizavimo propeleris. Ir visa sistema turi kamera, kuri yra pakabinta ant trosų. Ir jeigu mes jį užkelsim ant MPV, šitas dronas gali pakilti ir valandų valandas kažkokioje tai vietoje kabėdamas ore, filmuoti esančią aplinkui teritoriją. Lygiai taip pat automobilis gali važiuoti ir dronas skris ant to kabelio kartu, bet bus neribotas jo, sakykime, veikimo laikas arba tiek, kiek turės generatorius energijos, tiek tas dronas laiko gali skristi. Tai šitos sistemos yra naudojamas pasienio tarnybų įvairių apžvalgai, žvalgybai. Apskritai šių metų parodoje daug gamintojų stengiasi pristatyti įvairių modifikacijų bepilotės žvalgybos priemonės, bepilotės įvairias ginklų sistemas, tai yra raketos,